Erasmus Plus projektas DigiFast – Fast Tracking Digital Inclusion bendrai finansuoja Europos Sąjunga. 7 modulis – autorių teisės skirtingose šalyse. Atraskite paslaptis, kurios padės atskleisti jūsų potencialą besivystančioje skaitmeninėje erdvėje. Daugumoje šalių autorių teisės yra teisė, kuria saugomi originalūs autoriniai kūriniai. Sukūrus originalų kūrinį, autorių teisės jums priklauso nuo to momento, kai jį paskelbėte. Autorių teisės apima įvairių rūšių kūrinius, įskaitant vaizdo įrašus, filmus, televizijos laidas ir transliacijas, vaizdo žaidimus, paveikslus, nuotraukas, taip pat muzikos kūrinius ir rašytinius kūrinius, kaip knygos, straipsniai, poezija. Autorių teisių apsauga gali būti taikoma tik originaliam kūriniui. Kad kūrinys būtų pakankamai originalus ir galėtų būti saugomas autorių teisėmis, jį turi sukurti pats autorius. Ir jis turi pasižymėti tam tikrų minimalių kūrybiškumu. Pavadinimai, šūkiai ir trumpos frazės yra nepakankamai originalūs, kad jos saugotų autorių teisės. Pavyzdžiui, simbolis plius. Greičiausiai nebus autorių teisių objektas, tačiau paveikslas, kuriame gausu unikalių raštų ir spalvų, greičiausiai bus saugomas autorių teisių. Daugumoje šalių autorių teisių apsauga nėra amžina. Galiausiai kūrinys netenka autorių teisių apsaugos ir tampa viešosios srities dalimi. Kai kūrinys tampa viešąja nuosavybė, jo gali naudotis bet kas. Pagrindinis autorių teisių įstatymo tikslas – skatinti žmones kurti kūrybinius darbus. Dėl šios priežasties viešoji sritis užtikrina, kad autorių teisių turėtojai tam tikras teises įgytų tik ribotą laiką. Tokia pusiausvyra tarp autorių teisių įstatymo ir viešosios srities suteikia autoriui paskatą kurti. Tačiau taip pat suteikia kitiems žmonėms galimybę naudoti kūrinį be leidimo pasibaigus autorių teisių galiojimo terminui. Yra daug veiksnių, kurie lemia, kad kūrinys tampa viešosios srities dalimi. Kai kurie iš šių veiksnių yra: kada ir kur kūrinys buvo pirmą kartą paskelbtas, kūrinio rūšis ir leidėjas. Pavyzdžiui, Berno konvencijoje, tarptautinėje sutartyje dėl autorių teisių nustatyta, kad daugumos rūšių kūrinių autorių teisės turi galioti bent 50 metų po autoriaus mirties. Tačiau šalys savo įstatymuose gali nustatyti ilgesnius autorių teisių galiojimo terminus. Daugelio šalių įstatymai pripažįsta autorių teises ir prekių ženklus. Autorių teisių ir prekių ženklų teisės paskirtis yra skirtinga. Autorių teisių paskirtis – tai skatinti kūrybiškumą ir teikti paskatas kurti originalius autorinius kūrinius visuomenės labui. Autorių teisės saugo originalius kūrinius, pavyzdžiui, nuotraukas, vaizdo įrašus, o prekių ženklų įstatymas yra skirtas užkirsti kelią žalai vartotojams, nes yra draudžiama kam nors kitam, išskyrus teisių savininką, naudoti prekių ženklą. Pavyzdžiui, prekės ženklo logotipą. Prekių ženklų teisė saugo prekių ženklų pavadinimus, logotipus ar kitus simbolius, kurie padeda vartotojui atskirti, kad tai yra būtent tas prekės ženklas. Kurioje šalyje autorių teisės geriausios? Autorių teisės sistemos vertinimas kaip geriausios yra sudėtingas klausimas, nes tai priklauso nuo daugelio veiksnių, įskaitant teisinę sistemą, kultūrinį požiūrį ir ekonominius interesus. Tačiau keletas šalių yra žinomos dėl stiprių ir efektyvių autorių teisių sistemų, kurios dažnai laikomos pavyzdinėmis. Pavyzdžiui, Jungtinės Amerikos valstijos. Praktinė apsauga ir vykdymas. Jungtinių Amerikos valstijų autorių teisių sistema yra labai gerai išvystyta su stipriomis apsaugos priemonėmis. Tai apima skaitmeninio tūkstantmečio autorių teisių įstatymą, kuris apsaugo skaitmeninius kūrinius ir nustato griežtas sankcijas už pažeidimus. Platus apsaugos spektras. Jungtinių Amerikos valstijų įstatymai saugo platų kūrinių spektrą, skaitant literatūrą, muziką, vaizdus ir programinę įrangą. Efektyvus teisių gynimas. Jungtinės Amerikos valstijos turi stiprią teismų sistemą, kuri efektyviai vykdo autorių teisių apsaugą, skaitant galimybę gauti didelės žalos atlyginimo sumas už teisių pažeidimus. Kita teisinė sistema, kuri yra laikoma pavyzdinė, yra Europos Sąjunga. Tai yra vieninga sistema. Europos Sąjunga sukūrė suderintą autorių teisių sistemą, kuri taikoma visose Europos Sąjungos valstybėse. Teisinės iniciatyvos. Europos Sąjunga priėmė keletą direktyvų, tokių kaip autorių teisių direktyva, kuri sustiprina skaitmeninių kūrinių apsaugą ir užtikrina sąžiningą atlygį kūrėjams. Teisinis stabilumas. Europos Sąjunga suteikia teisinį stabilumą ir numatomumą autorių teisių srityje, kas yra naudinga tiek kūrėjams, tiek naudotojams. Japonija.
Technologijų apsauga. Japonija turi stiprią autorių teisių apsaugą, ypač skaitmeninės ir technologijos kūrybos srityse, kas yra svarbu šaliai su stipria technologijų ir žaidimų pramonė. Greitas prisitaikymas. Japonija greitai pritaiko įstatymus prie naujų technologijų ir rinkos pokyčių, užtikrindama kūrinių apsaugas sparčiai kintančiame pasaulyje. Kultūrinė parama. Šalyje yra didelė pagarba kūrėjams ir jų darbui, kas stiprina visuomenės supratimą apie autorių teisių svarbą. Pakalbėkime šiek tiek daugiau apie autorių teisių direktyvą. Tai 2019 metais priimtas ES teisės aktas. Pagrindiniai šios direktyvos tikslai yra užtikrinti sąžiningą atlygį kūrėjams, sustiprinti autorių teisių apsaugą internete ir sudaryti sąlygas geresniam skaitmeninių kūrinių naudojimui. Pagrindiniai direktyvos aspektai. Internetinių platformų atsakomybė. Direktyva nustato, kad internetinės platformos, kurios leidžia vartotojams kelti turinį, pavyzdžiui, YouTube, yra atsakingos už autorių teisių saugomų kūrinių naudojimą. Platformos turi imtis veiksmų, kad gautų licenzijas naudoti autorių teisių saugomus kūrinius arba užtikrinti, kad nelegaliai keliamas turinys būtų pašalintas. Sąžiningas atlygis kūrėjams. Direktyva siekia užtikrinti, kad kūrėjai, autoriai ir atlikėjai gautų sąžiningą atlygį už savo kūrinius, kurie naudojami internetinėse platformose. Tai apima teisės į tinkamą atlygį ir atskaitomybę iš tų, kurie naudoja kūrinius. Pasidalinimo fragmentais apsauga. Direktyva įvedė naują taisyklę dėl presuojamų fragmentų apsaugos. Tai reiškia, kad internetinės platformos, kurios naudoja fragmentus iš spaudos publikacijų, turi gauti leidimą iš leidėjų. Ši nuostata siekia užtikrinti, kad spaudos leidėjai gautų atlygį už jų darbų naudojimą internete. Direktyva suteikia kūrėjams teisę atsisakyti licencijos, jeigu jų kūriniai nėra tinkamai naudojami. Tai padeda kūrėjams geriau kontroliuoti savo kūrinių naudojimą ir užtikrina, kad jie galėtų atšaukti licencijas, jei jos netitinka lūkesčių. Teksto ir duomenų gavyba. Direktyva leidžia atlikti tekstų ir duomenų gavybą mokslo tiriamiesiems tikslams, su sąlyga, kad yra laikomasi tam tikrų sąlygų. Tai siekia skatinti mokslinius tyrimus ir inovacijas, suteikiant galimybę naudoti didelius duomenų rinkinius. Kokių kontroversijų ir kritikų sulaukia ši direktyva? Direktyva, paskelbta 2019 metais, buvo karštai diskutuojama ir sukėlė nemažai kontroversijų tiek tarp autorių, tiek tarp interneto vartotojų ir platformų. Pagrindinės kritikos kryptis. Pirmoji – memų ir parodijų apsauga. Buvo nuogąstaujama, kad direktyva gali suvaržyti internetinę kūrybą, pavyzdžiui, memų ir parodijų naudojimą. Tačiau direktyva numato išimtis, kurios leidžia tokius kūrinius naudoti. Platformų atsakomybės padidėjimas. Kritikai teigia, kad padidėjusi atsakomybė internetinėms platformoms gali paskatinti pernelyg griežtą turinio filtravimą, kas gali apriboti saviraiškos laisvę internete. Nacionalinių teisės aktų įgyvendinimas. Direktyva reikalauja, kad valstybės narės ją perkeltų į nacionalinę teisę. Tai reiškia, kad gali atsirasti skirtumų tarp valstybių narių, kaip direktyva yra įgyvendinama ir taikoma praktikoje. Toliau pakalbėkime apie ginčus dėl autorių teisių skirtumų šalyse. YouTube ir Vokietijos GEMA konfliktas. Vokietijos muzikos teisės gynimo organizacija GEMA ilgą laiką kovojo su YouTube dėl autorinių teisių mokėjimų už muzikos vaizdų įrašų naudojimą. GEMA teigia, kad YouTube turėtų mokėti autorinius honorarus už kiekvieną peržiūrą, o YouTube argumentavo, kad jie tik platforma ir kad mokėjimai turėtų būti tvarkomi tiesiogiai su naudotojais, kurie įkelia turinį. Dėl šio ginčo daugelis muzikos vaizdo įrašų Vokietijoje buvo užblokuoti. Pakalbėkime apie autorių teisės Kinijoje. Kinijoje autorių teisių apsauga ilgą laiką buvo labai silpna, o piratavimo lygis aukštas. Tačiau pastaraisiais metais didėjant tarptautiniam spaudimui ir šalies ekonominiam augimui, Kinija ėmėsi griežtesnių priemonių apsaugoti autorių teisės. Pavyzdžiui, muzikos srautinio perdavimo paslaugos, tokios kaip QQ Music ir NetEast Cloud Music, buvo priverstos licencijuoti turinį ir mokėti honorarus tarptautiniam muzikos kūrėjams. Šie pavyzdžiai rodo, kad autorių teisių konfliktai gali būti sudėtingi ir įvairūs, priklausomai nuo šalies teisinių sistemų, technologijų naudojimo ir kultūrinių požiūrių intelektinės nuosavybės apsaugą. Kad būtų lengviau suprasti autorių teises, pateiksiu porą pavyzdžių. Teismo byla Rumunijoje. Byla vyko tarp Literatūros ir teorijos instituto bei Nacionalinio mokslo ir meno fondo Kalinešų profesoriaus Dano Šlušanskį paveldėtojo. 2015 metais fondas išleido dvikalbį lotyniškai ir rumuniškai parašytą veikalą Osmanų dvaro didybės ir dekadanso istorija. Profesoriaus Dano Šlušansko
Paveldėtojai prašė atlyginti turtinę ir neturtinę žalą, nes knyga yra profesoriaus vertimo ir leidinio pirmą kartą išleisto 2001 metais, o vėliau 2008 metais kopijos. Profesoriaus darbas 1984 metais Harvardoje rasto Dimitrijo Kantemiro lotyniškai parašyto rankraščio rumunų kalba vertimas. Teismas pirmiausia priėmė sprendimą paveldėtojų naudai, o Bukarešto apeliacinis teismas atsiėmė reikalavimą atlyginti neturtinę žalą. Sprendimas buvo priimtas dėl šių priežasčių. Pasak Teisingumo teismo, tam, kad kūriniui būtų galima taikyti autorių teisių apsaugą, jis turi atitikti dvi sąlygas – originalumą ir intelektinę kūrybą. Pavyzdžiui, duomenų bazės ir informacinės ataskaitos nėra saugomos autorių teisėmis, nes originalumas informacinių dokumentų atveju yra negalimas. Be to, pagal Berno konvencijos 2 straipsnio 3 dalį, literatūros ar meno kūrinio vertimai, adaptacijos, muzikos kūrinių aranžuotės ir kiti pakeitimai saugomi kaip originalūs kūriniai, nepažeidžiant autorių teisių į originalų kūrinį. Pagal šią taisyklę atsakymas buvo teigiamas ir kritikos rankraštis buvo laikomas išvestiniu kūriniu ir atitinkamai saugomas autorių teisių. Kitas pavyzdys – teismo byla Serbijoje. Serbijos fotografas prieš Jungtinių Amerikos valstijų mažmininką. Advokatų kontora Radovanovič Stojanovič & Partners ir Peterson 20 IP neseniai pasiekė palankų susitarimą solo atlikėjui autorių teisių pažeidimo byloje, kurie dalyvavo Minesotoje įsikūrusi Fortune 500 mažmenininkė. Serbų fotografas iš Belgrado, Serbijos, pastebėjo, kad viena iš jo nuotraukų be jo sutikimo interneto svetainėje parduodama kaip drobė. Jis kreipėsi į advokatų kontorą Radovanovič Stojanovič & Partners. Kadangi mažmenininkės būstinė buvo Jungtinėse Amerikos valstijose Minesotoje, advokatų kontora bendradarbiavo su Peterson 20 IP. Tai yra viena iš pirmaujančių Jungtinių Amerikos valstijų kontorų dirbančių intelektinės nuosavybės srityje. Peterson 20 komandai reikėjo užregistruoti fotografo autorių teisės Jungtinių Amerikos valstijų autorių teisių registravimo tarnyboje. Įregistruoti autorių teises federalinėje vyriausybėje yra būtina, kad jas būtų galima įgyvendinti Jungtinių Amerikos valstijų federalinėme teisme. Peterson 20 komanda pradėjo rengti iškelti mažmenininkui bylą dėl autorių teisių pažeidimo ir galiausiai pasiekė tiekėją Ohajoje, subjektą, iš kurio mažmenininkas įsigijo pažeidžiančią medžiagą. Po derybų tiekėjas nutraukė neteisintą veiklą ir sutiko su Serbijos fotografui palankiu susitarimu. Be susitarimo tiekėjas paprašė peržiūrėti visą jo meno kūrinių portfolio, kad ateityje būtų galima sudaryti licencinę sutartį. Patirkite mokymosi džiaugsmą ir pasinerkite į skaitmeninį pasaulį.